Sveiki, jūs klausotės kasdienės manos, su jumis esu aš, pastorius Mindaugas Pikūnas. Žmonės buvo nepatenkinti pilotu, Judėjos valdytoju, o šis, norėdamas vėl įvesti tvarką provincijoje, įsakė savo kareiviams įsiveržti į Judėjų šventyklą ir nužudyti galilėjiečius, keliauninkus, ten aukojusius auką. Judėjai apie šią nelaimę papasakojo Jėzui ir jų balsuose nesijuto jokio gailesčio ar užuojautos žuvusiesiems. Priešingai, jie apie tai kalbėjo su neslepiamu pasitenkinimu, nes slapčia manė, kad tai nutiko ne man. Vadinasi, aš Dievo akyse galbūt esu geresnis negu žuvusieji. Jėzus skaitė jų mintis ir todėl tarė: jūs manote, kad jie buvo kaltesni už jus? Nesakau jums, bet jei neatsiversite, jūs visi taip pražūsite. Evangelija pagal Luką, 13 skyrius nuo 1 iki 3 eilutės. Iš tiesų labai įdomi istorija, kurios atgarsius, manau, galime rasti ir savo gyvenime. Labai dažnai ir mes bandome save lyginti su kitais ir jeigu žmonėms įvyksta kokios nors nelaimės, mes kartais netgi piktdžiugiškai pasidžiaugiame, kad mes esame laimingesni nei tie žmonės, kurie susidūrė su nelaime ir galbūt netgi galvojame, kad Dievas mus myli labiau nei juos. Tačiau Jėzus savo atsakyme neignoruoja Dievo teisingumo. Iš tikrųjų, pripažinti Dievo teisumą ir jo teisingumą yra labai svarbu. Skaitydami Biblijos pranašystes galime sužinoti, jog prieš pat Jėzaus atėjimą malonės balsas nutils ir įsiviešpataus teisingumas. Ir iš Biblijos istorijos žinome apie laikmečius, kuomet Dievas neparodė žmonėms jokio gailesčio, nes dėl savo teisingumo ilgiau negalėjo taikstytis su tuo, kas vyko pasaulyje. Vienas įvykis, kai Dievas nepasigailėjo, aprašytas Pradžios knygos 18 skyriuje. Ten skaitome apie Abraomą, Dievo bičiulį, kuris derasi su pačiu Dievu dėl Sodomos likimo. Matyt, Abraomo ir Dievo santykiai buvo tokie draugiški, kad jis su Dievu galėjo taip kalbėti. Abraomas paklausė: ar turėtumei teisų žudyti kartu su bedieviu? Rasi bent 50 teisiųjų, kurie jame būtų. Pradžios knyga 18 skyrius 23-24 eilutė. Abraomas šaukėsi Dievo teisingumo, juk negali žūti Dievo baimingas žmogus kartu su bedieviu. Dievas savo ruožtu kantriai išklausė šio žmogaus, besistengiančio nurodyti savo kūrėjui, kaip pasielgti būtų teisinga, o tada tarė: jei aš rasiu 50 teisiųjų Sodomos mieste, tai aš dėl jų atleisiu visoms toms vietovėms. Pradžios knygos 18 skyriaus 26 eilutė. Tada Abraomas ėmė jaudintis, o kas bus, jei ten nebus 50 teisiųjų? Ir jis derasi toliau, stengdamas sumažinti šį skaičių. 45, 40, 30, 20 ir pagaliau 10. Galų gale Dievas jam atsako: dėl 10 aš jų neišnaikinsiu. Pradžios knyga 18 skyrius 32 eilutė. Ties skaičiu 10 Dievas sustoja ir nutraukia diskusiją, pasitraukdamas. Dievas matė ir suvokė, kad nedorybės ir piktinantis elgesys Sodomoje ir Gomoroje bei aplinkiniuose miestuose taip išplito, kad teisingumas reikalauja, jog jis būtų sustabdytas. Teisingumas skatino Dievą veikti ir ilgiau nebelaukti. Iš pasakojimo toliau sužinome, kad tuose miestuose nebuvo net 10 teisiųjų, kurie savo gerą įtaką dar būtų galėję suminkštinti aplinkinių žmonių širdis. Dėl keletos likusiųjų teisiųjų Dievas žengė ryžtingą žingsnį, juos išgelbėdamas ir pražūčiai pasmerkdamas išdidžiuosius. Jei gyvenimo jūroj vėl kyla vėjas, sugriūna tavo idėjos, jei tu tikslo savo nebematai ir vis klausi: Dieve, kodėl? Ir vis klausi: Dieve, kodėl?
jis ranką paduoda. Šaukis Jėzaus, jis išgirs tave ir pasitikėk juo. Jėzus tiesa tau, savo ranką jis tavęs niekada nepalieka. Jėzus sako tau, būk drąsus, nebijok, tai aš esu su tavim. Jėzus tiesa tau, savo ranką jis tavęs niekada nepalieka. Jėzus sako tau, būk drąsus, nebijok, tai aš esu su tavim. Aš esu su tavim. Jėzus tiesa tau, savo ranką jis tavęs niekada nepalieka. Jėzus sako tau, būk drąsus, nebijok, tai aš esu su tavim. Jėzus tiesa tau, savo ranką jis tavęs niekada nepalieka. Jėzus sako tau, būk drąsus, nebijok, tai aš esu su tavim. Nebijok. Kasdienė mana. Dievas nepagailėjo Sodomos ir Gomoros, nes ten gyvenusių žmonių nedorybės peržengė visas ribas. Kitas įvykis, kai Dievas nepasigailėjo, aprašytas laiške Romiečiams 11 skyriuje. Jo autorius apaštalas Paulius kreipėsi į Romos krikščionis, ragindamas pakeisti savo gyvenimą. Jis primena, kad jie yra tik laukinės alyvmedžio šakos. Tikrasias alyvmedžio šakas Dievas sunaikino, nes išaušo diena, kai būdamas teisingas, jis negalėjo daugiau atleisti nepaklusniai žydų tautai. Jei Dievas buvo gailestingas ištisus šimtmečius, tačiau ji galutinai nuo Dievo nusigrėžė, nukryžiuodama Jėzų. Dievas liko teisingas ir gerbė jų pasirinkimą. Jis juos apleido. Trečias kartas, kai Dievas nepasigailėjo, nes yra teisingas, aprašytas 2 Petro laiške. Dievas nepasigailėjo senojo pasaulio, tik išsaugojo tiesos šauklį Nojų ir dar 7, kai siuntė bedievių pasauliui tvaną. 2 Petro laiškas, 2 skyrius, 5 eilutė. Yra ir dar vienas atvejis, kai Dievas nepasigailėjo, tik šį kartą jis susijęs su visa visata. Dievas nepasigailėjo nusidėjusių angelų. Apie tai rašo tas pats apaštalas Petras 2 savo laiške, 2 skyriaus 4 eilutėje. Nuodėmė atsirado danguje, paties Dievo akivaizdoje. Jo menėse kilo maištas, vadovaujamas galingiausio angelo. Dievas parodė begalinį kantrumą, bet nepaisant to, buvo priverstas šį maištą nuslopinti. Jūs žinote, kaip baigėsi danguje vykęs karas. Iš dangaus išvarytieji angelai dabar yra mūsų pasaulyje. Taigi, kai kada Dievo teisingumas tam tikra prasme gali pasirodyti nepermaldaujamas, tiesa, bausdamas už nuodėmes jis nepasigailėjo miesto, tautos, žemės ir netgi visatos. Taigi, kaipgi tas pats Dievas gali parodyti tokį didelį gailestingumą ir atleisti vienam nusidėjėliui? Kiekvienas iš mūsų turime viltį todėl, kad Dievas nepasigailėjo kažko dar vienu atveju. Laiške Romiečiams kalbama, kad jis, Dievas, nepasigailėjo netgi savo sūnaus, bet atidavė jį už mus visus. Laiškas Romiečiams 8 skyrius 32 eilutė. Jei mąstysite apie Jėzaus kryžiaus auką, suprasite, kad šis įvykis yra pats reikšmingiausias iš tų visų, kai Dievas nepasigailėjo. Šis įvykis įrodo, kad Dievas paaukojo pats save. Neprileiskite net mažiausios minties, kad Dievas maldavo savo sūnų ateiti į mūsų pasaulį, ar kad Jėzus maldavo savo užsirūstinusi tėvą pasigailėti tų žmonių. Ne. Priešingai, mes matome, kad tėvas ir sūnus šioje aukoje susivienijo.
Jėzus yra pati didžiausia Dievo dovana, kokią tik Dievas mums galėjo duoti. Jis nepagailėjo savo sūnaus, kad tuo pačiu įamžintų savo teisingumą ir savo meilę. Šiandien nepamirškite, Dievas yra gailestingas ir atleidžiantis, tačiau jis yra ir ribas nustatantis Dievas. Tai yra gera žinia, nes tik tada mes galime būti saugus. Kasdienė mana. Čia galėjo būti jūsų reklama.